Labas! Noriu pasidalinti dar vieną superinę praktiką, kurią išmokau jogoje ir kurią siūlau visiems profilaktinę priemonę, kad skrandis būtų, tiksliau ne skrandis, o kad žarnynas būtų sveikas ir išvalytas. Vadinasi bastikrija. Aš ją praktikuoju kas savaitę. Taip ir reikėtų praktikuoti kas savaitę laiko. Kaip atrodo ta praktika? Esminis dalykas, reikia daryti tą ant tuščio skrandžio. Tai yra, pavyzdžiui, aš tik pabudęs, išsivalęs liežuvį ir mano skrandy nėra jokio maisto. Dėl to, kai geri vandenį, tas vanduo iš karto eina į žarnas, o nėra virškinamas. Jeigu būtų kažkokio maisto skrandyje, ši praktika neveiksminga. Kaip atrodo? Pradžiai pasirašym 4 stiklinės ir įkalam iš karto 2. Skrandis yra toks unikalus dalykas, kad būtent vandens, gryno vandens be jokių priedų jisai nevirškina. Jis iš karto leidžia kiaurai gilin. Bastikrija vadinasi ši praktika. Ir dabar darysiu jogos asaną, kur vadinasi Pavana Muktasana. Išsiverčia iš sanskrito kalbos demono esančio pilve išvarymas. Šiek tiek reikia palaukti, kol tas vanduo skrandyje nuvažiuos į žarnas. Visiškai išsitiesėme rankas ir irgi svarbus dalykas, pradedame nuo dešinės kojas, atkreipkite dėmesį, su įkvėpimu. Įkvėpiam pilną oro į plaučius, į apatinę dalį plaučių į pilvą, prispaudžiame, pilvą suspaudžiame su savo koja, kiek eina. Pakėlėme kojytę ir su plaučiais pačiais, su diafragma, spaudžiame dar visas žarnas ir palaikome apie 7 sekundės. Taip pat kartuojam su kita koja. Ir su abiem. Pagrindinis toks dalykas, čia praėjau vieną ciklą. Kas čia vyksta, kai suspaudi tą pusę pilvo ir spaudi iš su plaučiais. Tai žarnų turinys visas juda iš vienos pusės į kitą pusę, paskui atvirkščiai iš tos pusės. Ir kuomet pripylėm vandens į skrandžio tą visą reikalą, tas vanduo praskedė tą visą žarnų turinį ir jį varinėjom prašiausiai. O kai su dviem suspaudžiam, tai prastumėm, kaip pasakyti, pravalom mikrokapiliariukus tos žarnų skylutės, iš kurių pasisavini kraują viskas. Na ir tavo, taip kartuojam 3 kartus.
Padarė va taip va 3 kartus. Pamainam Multasaną. Atsisėdame. Ir geriame kitą stiklinę vandens. Tikrai jaučiu, kaip juda šudukai žarnokose. Ir jau, manau, neužilgai užsinorėsiu į tualetą. Ir kartuojame vėl. 3 kartai pavanom Multasaną. Ir geriame 4 stiklinę vandens. Opa! Štai baigėsi praktika. Labai noriu į tualetą jau. Va, labai gerai išsituštinau. Dar noriu papildyti. Ši praktika yra profilaktinė priemonė palaikyti gerą žarnų veiklą. Tai yra žarnyno valymo prevencinė priemonė, kuri yra neįmanoma su ją pakenkti. Čia yra tik vanduo priemonė ir fiziniai pratimai, kurie žarno turinį varinėja iš vienos pusės žarnų į kitą pusę ir paskui stipriai pratrombuoja, prakemša visus užsikimštus mikro skylutės žarnuose, iš kurių pasisavinama į kraują. Skiriant savaitę, aš nežinau, prieš apie 10 minučių gal dariau. Da, ypač labai gerai, jeigu kažkam yra užkietėję viduriai, tai va, ačiū.